Labadiena, sveikinamės antradienį, Birželio 14-ąją. Ir kviečiame kartu apžvelgti šios dienos naujienas per penkistinį. Šiandien Lietuvoje minima Gedulo ir Vilties diena. 1941 metais pradėtos Lietuvos gyventojų pirmosios masinės tremtys ir žudynės. Šiems įvykiams atminti šiandien vyksta okupacijos ir genocido dienų renginiai. Seimo kovo 11-osios akto salėje vyko iškilmingas minėjimas. Vakare Vilniaus katedros aikštėje vyks koncertas už mūsų ir jūsų laisvę. Na, o okupacijos genocido ir sovietmečio represijų aukų pagerbimo ceremonijos taip pat vyks didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Per sovietų okupaciją iš Lietuvos ištremta apie 150 tūkstančių žmonių. Nemaža dalis jų žuvo tremtyje nuo bado ir nežmoniškų gyvenimo sąlygų. Manoma, kad per 50 metų trukusią sovietų okupaciją dėl įvairių žiaurių veiksnių Lietuva neteko beveik milijono savo piliečių. Per paskutinius 3 metus Vilniuje būtų nuomos kainos išaugo beveik trečdaliu. Nekilnojamojo turto ekspertai patvirtina, kad prie nuomos kainų augimo prisideda ir nuolat besisteigiantys ir besiplečiantys paslaugų centrai. Skaičiuojama, jog priklausomai nuo vietos, statybos metų ir panašiai, nuomos kainos sostinėje šoktelėjo 25–30%. Iki šiol vis dar populiaru pirkti butus kaip investiciją ir juos vėliau nuomoti. Būtent todėl didėja pasiūla rinko ir tai stabdo tolimesnį kainų augimą. Visgi naujos statybos būstų paklausa vis dar išlieka didelė, tad net daugėjant nuomos pasiūlymų kainos nekrenta. Sostinės gatvėse mažiau vietos automobiliams. Štai Gedimino prospekte pradėtas gatvės ženklinimo atnaujinimas, kuris praplatins dviračių takus, tačiau sumažins pravažiavimą automobiliams. Paliai visą prospektą besidriekiančios dviračių juostos, kurios dabar yra 3 metrų, praplatės 1 metru. Sprendimas platinti dviračių juostas priimtas todėl, kad Gedimino prospekte dviračių srautas vienas didžiausių mieste. Vairuotojai taip pat prašomi būti atidus ir ypač sukdami sankryžose stebėti, ar dviratininkų juosta neatvažiuoja dviratininkai. Šie darbai tęsis naktį iš Birželio 14-osios į 15-ą dieną. Be to savivaldybė praneša, kad nuo šio mėnesio 17-os dienos Islandijos gatvėje atsiras dviračių takas, o automobilių stovėjimas joje bus perkeltas į dešinę pusę. Šį vakarą Vilniaus katedros aikštėje koncertuos šių metų Eurovizijos nugalėtoja Džemala. Ukrainai atstovavusi atlikėja į Lietuvą koncertuoti atvyksta Gedulo ir Vilties diena. Krymo totorė Džemala šių metų Eurovizijoje triumfavo su daina 1944. Šis kūrinys pasakoja apie Stalino vykdytą Krymo totorių deportaciją. Šiandien atlikėja susitiko su prezidente Dalia Grybauskaite, o jos nemokamas koncertas šį vakar katedros aikštėje prasidės 20:30. Pirmadienį Europos futbolo čempionate sužaistos 3 rungtynės, kuriuose pergalės iškovojo ispanai, italai, o šiaurės airiai ir švedai išsiskyrė taikiai. Antrame D grupės mače titulą ginanti Ispanija sunkiai, bet įveikė jiems atkakliai besipriešinusius ir pavojingai atakavusius čekus. Vienintelį ir pergalingą įvartį jau beveik besibaigiant varžybams 87-ąją minutę pelnė gynėjas Gerardas Piqué. Beje, Ispanija nepraleido įvarčio 6 rungtynėse iš eilės ir tai yra naujas Europos čempionato finalo etapų rekordas. Vėliau kovas pradėjo E grupės ekipos. Šiaurės Airija minimaliomis lygiosiomis sužaidė su Zlatano Ibrahimovičiaus vedamais švedais. Beje, abu įvarčius įmušė airiai. 48 minutę pasižymėjo jų gynėjas Wesley Hulaganas, o 71-ąją į savo vartus įsimušė gynėjas Karian Clarkas. Vakariniame mače italai 2-0 įveikė vienai čempionato favoritais laikomus belgus. 32-ąją minutę Emanuelis Gečerini šoko vienas prieš vartininką ir pelnė pirmąjį įvartį. Vėliau jau per pridėtą teisėjo laiką antrame kėlinyje pasižymėjo Graciano Pelė. Čempionato aistroms yra nebijingi ir Lietuvos rinktinės žaidėjai bei treneriai. Pabaigė draugiškų rungtynių seriją su nacionaline ekipa ir sezoną savo klubuose, jie mielai stebė Europos valstybių kovas bei vertina būsimus savo priešininkus, su kuriais sužais atrankoje į pasaulio čempionatą. Na, įspūdis tikrai visos kovos yra tokios, sakykime, apylygės, nėra labai aiškių persvarų kol kas ir tie rezultatai netgi parodo, kad nėra labai didelio meistriškumo skirtumo, rezultatas būna vienas, daugiausiai 2 įvarčiai kol kas. Tai gal tas startinis toks jaudulys?
Na, galbūt, aišku, kad pirmas rungtynės, visos komandos nori sužaisti gerai, startuoti gerai, negaili, netaupo jėgų sekančiam, tai kol kas tas jaučiasi. Jo, stebiu, rezultatus tikrai kiekvienų varžybų nematau, bet stengiuosi ko daugiau žiūrėti. Dažniausiai žiūriu tą, kaip sakoma, dienos dvikovą, 10 valandą. O šiaip rezultatus visus seku, domiuosi, tikrai, kaip futbolistui reikia. Gal kažką palaikai? Kad iš tikrųjų nelabai. Tai aš visada palaikau outsiderius, tai aš tikiuosi, kad kokia mažesnė valstybė išaus toli kažkur. Kas tavo nuomonė, tie outsideriai yra? O kas lyderiai? Nu, outsideriai tokie, nesakyčiau outsideriai, bet tokios, nu, kroatai, šveicarai, belgai. Va tokios komandos, islandai, labai fainiai laukia tikrai, kai islandai sužaisi. O favoritai kaip visada, vokiečiai, ispanai, prancūzai. Italai gal ne. Tikriausiai kiekvienų varžybų nespėsiu pažiūrėti, bet žiūriu, kiek išeina ir taip, galvoju, kad kokia surpriza parašymus belgai, galvoju, dar iš belgus esu biškutį, taip, o šiaip, nežinau, šiaip vokiečiai yra stiprus, bet aš nelabai norėčiau, kad jie laimėtų, nes jie ir taip jau yra pasaulio čempionai, tai kad esu gal už ispanus, prancūzus ir belgus. Artimiausiomis dienomis sinoptikai daug kur prognozuoja lietų. Šiąnakt palis visoje šalyje termometrai rodys 12-13 laipsnių šilumos. Rytoj dieną debesys nesiskirstys, visur numatomas lietus išskyrus pajūrį. Čia bus debesuota su pragiedruliais, kritulių tikimybė nedidelė. Rytoj dieną šils iki 15-18, pajūryje bus šilčiau, ten termometrų stulpelis sieks 20 laipsnių šilumos. Tai tiek naujienų šį antradienį, ačiū, kad žiūrėjote ir iki rytojus.